Įvyko pirma rimtesnė avarija. Aš tai surizikuoju. Pagaliau atėjo laikas papasakot apie mano ir Augusto žygį aplink Baltijos jūrą. Tai mes kelionę įveikėme, tačiau kaip visada viskas nėjo pagal planą. Tai visų pirma sutrumpėjo maršruto ilgis, per dieną mes nuvažiavom vidutiniškai ne 120, o beveik 140 km. Nepavyko man kelti video vlogų kelionės metu ir žinoma, mes patyrėm tokių dalykų, kurių tiesiog negalėjom tikėtis. Čia tokia istorija, čia knygą parašyti galima, aš nežinau, aš pradėti. Apie visą tai papasakosiu plačiau, o dabar pirmoje šių filmukų dalyje aš pasidalinsiu mūsų išgyvenimais keliaujant iki Estijos sostinės Talino. Žygį pradėjau su savo mergina Aura, bei puikia išlydinčių draugų kompanija, o netrukus prisijungė ir Augustas. Mes važiuojam. Ryžtingai judėdami pro Kulautuvą, Vilkijos link, nesitikėjome, kad sunkumai prasidės taip anksti kelionėje. Jau stumėm dviratį. Jo, va tai va. Vos atsigavę ir kažkiek nuo savęs ir dviračių dalių nusiplovę cemento dulkes, susidūrėme su pirmoju dviračio gedimu. Visų pirma, mes išsimaudėm cemento debesį. Dabar šudukas plyšęs. Tikiuosi, iš Kauno rajono šiandien pajudėsim. Gali būti reikės naujos grandinės. O nuvažiavom tik 36 kilometrus. Jūs iš 6000. Tai kas kiam kilo, kiek čia grandinių gausis jau per kelionę. Daug. Labai susivėlinę mes judėjome toliau, bet 30 laipsnių kaitra dar apsunkino ir taip sudėtinga pirmą žygio dieną. Pirminis planas buvo 50 dienų iš eilės važiuoti po 120 km per dieną. Tačiau jau pirmą žygio dieną aš iš Augusto sužinojau, kad jis išskrenda į Veneciją keliomis dienomis anksčiau, negu mes planuojam baigti žygį. Tai tokia naujiena mus privertė perskaičiuoti šiek tiek ir antrinis planas buvo važiuoti 45 dienas iš eilės po 130 km. Nors vidutiniškai pagal naują planą mes turėjome važiuoti 130 km kasdien, pirmą dieną iki stovyklavietės gavosi 150 km. Ir jūs jais niekada nepasitikėkit, nes jie pasakys, kad bus mažiau, o iš tikrųjų visko bus daugiau. Toks jau gyvenimas kartais. Você faz de mim alto relevo no seu coração. Kadangi įvyko nesusišnekėjimas dėl miegojimo vietų, Augustui pirmą naktį teko miegoti ant stalo. Hello guys, aš guliu ant stalo, o mano draugai, tikri mano draugai, guli čionais palapiniai. Aš ant stalo lauke, o jie palapiniai. Dabar yra pirmas kelionės rytas. Ten Rusija, ten Augustas. Naktis buvo koks 5 iš 10, žaibavo, lijo. Augustas miegojo čia ir buvo juokinga, dėl to visgi pakeliu vienu balu iki 6 iš 10. Antrą dieną mes buvome pasitikti rytinio lietaus ir vėsaus oro, bet sunkiais momentais reikia išmokti džiaugtis mažais dalykais. Labas rytas, rėmėjai! Ačiū Jums už Sembol. Sembol. Surely čia nesnikeris. Surely. Ragaujam. Kvepia kaip kido saldainis. Žinote, tokie būna, kur sveriami. Ragauk to. Visak suresnis negu snikersas. Pagėgiuose negailija druskos. Šaunuoliai. Ragauk tu, Aura.
Uogiengių snikerio. Biški toksai keistos tekstūros. 9 iš 10, man labai patiko. Ne, 6. Kaina tokia, tai 8. Šiaip mums antrą dieną visai puikiai sekėsi palaikyti progresą ir nusimatėme pravažiuoti Palangą ir netgi pasiekti Šventąją. Tai vėl 150 km atstumas per dieną. Tik pirmai reikėjo išgyventi dar keletą sunkumų. Nu, kol kas turėjom visai gerą orą, bet... Labai smarkiai audra. Jo, ir jinai matosi ten. Mes jau taip žvilgčiam į tos debesis. Žinoma, pagavo mūsų audra. Smagiai dabar važiuojam. Ir galiausiai, kas anksčiau man atrodė kaip kosmosas, tai dviračiu nuvažiuoti iki Palangos, buvo padaryta per 2 dienas. Ir Aurai, ir Augustui čia buvo didžiausias jų nuvažiuotas atstumas. Abu jie nebuvo nuvažiavę net 150 km per dieną. O dabar tai padarėme 2 dienas iš eilės su sunkiai pakrautais dviračiais ir dar labai sunkiomis sąlygomis. Ta vakarą, maudantis jūroje, įvyko, tiesą sakant, vienas įsimintiniausių kelionės akimirkų. Gerai, mes ką tik supratom, ne? Kad mes apvažiuosim visą šitą. Mes net nematom, kur apvažiuosim, bet mes matom, mes žinom, kad mes tenais būsim visur. Čia yra mind-blowing atstumas. Labas rytas, 3 diena, 3 rytas. Priėmiau sprendimą, kad Šventoji yra galutinis mano taškas šioje kelionėje. O dabar išleidžiu bernus. Man dėl to bus tik ramiau, kad jie greičiau lėktų ir tada greičiau nulėktų. Trečios dienos ryte Aura su mumis atsisveikino ir su Augustu mes leidomės dviese į nežinomybę. Prisipažinsiu, kad po tų 2 dienų ir dar atsisveikinimo su Aura labiausiai visoje kelionėje iš tikrųjų abejojau savimi ir galimybę finišuoti. Tai tos 2 dienos labai išvargino ir aš tiesiog negalėjau įsivaizduoti, kokiu būdu reiktų dar 43 dienas tokį tempą palaikyti. Bet reikėjo tiesiog nuvyti šias mintis į šalį ir pasimokyti kantrybės. Na kągi, likome dviese su Augustu. Va Augustas. Ir mes tai jau kirsime Latvijos sieną. Reikėjo pamiršti 6000 km ir 45 dienas. Akcentuojantis į šios skaičius tiesiog buvo per daug sunku. Viskas, apie ką reikėjo galvoti, tai kelias iki kito sustojimo. Tai buvo vienintelis būdas ištverti dieną po dienos. Labas vakaras, mano mieliausiai rėmėjai. Dėl jūsų aš buvau priimtas į palapinę. Nice. Aš dabar nebeturėsiu miegoti ant stalo. Ačiū jums. Labanaks. Labas rytas, sveikinamės iš 4 dienos ryto. Ir ši vieta nors atrodė labai nuostabi, bet čia visą naktį žvejai važinėjo ir biškį neleido miegoti. O aš dabar parodysiu, kaip Augustas įsikiša savo šitą krepšį ant dviračio. Labai įdomi technika yra naudojama, įsižiūrėkite, gali jums praversti tokiose kelionėse. Tada, matot, man reikia čianais prakišti, bet aš nepasiekiu. Aš taip padarau. Tikrai, manau, reikia pasimokyti iš mūsų patirčių ir taip, jums gali tikrai praversti tokie dalykai. Tik taip išėjai. O vis dėlto, kai labiausiai nesitikė, įvyksta tokie dalykai, dėl kurių iškart nuotaika šauna į viršų ir visos abejonės išsisklaido. Kiek matosi, bet čia yra visiškai insane, ta prasme, mes tikrai nenorim per šitą važiuoti. Jo, dabar tarėmės, galbūt kažkas mus paims į savo kiemą. Aš negaliu patikėti, kur mes esam. Čia yra toks gražus kiemas. Ir mus tiesiog čia įleido. Ir ten pavėsinę davė naudotis, tualetų. Ir dar davė šokolado. Abiem. Žmonės tiesiog yra geri.
Leidžiant vakarą nepažįstamųjų kieme Latvijoje, aš jaučiau, kad darau būtent tai, ką noriu daryti ir žinojau, kad ši kelionė bus tiesiog nuostabi. Kas čia yra per nesąmonė? Kodėl pėstiesiam galima važiuoti, o dviračiam ne? Aš dabar esu pėstysis. Toliau sekė keletas dienų, per kurias mažai filmavau. Nors jaučiausi taip labai gerai ir optimistiškai dėl šios kelionės, aš pradėjau suprasti, ant kiek neįmanoma man bus montuoti video žygio eigoje. Tai šiek tiek numušė man motyvaciją filmuoti, atrodė šiek tiek beprasmiška. Bet man reikėjo laiko susidėlioti mintis, suprasti keletą svarbių pamokų ir judėti toliau. Žinojau, kad noriu įdomiai įamžinti šią kelionę, o supratęs, kad video galėsiu montuoti grįžęs namo, susitaikiau su šiuo nauju planu ir bandžiau savęs negraužti, kad pasidaviau iš dalies. Augustai, kokį tu vandenį geri? Neradinė. Jisai gazuotas? Truputį. Ir mes jame virsim makaronus, ar ne? Taip išeina. Juk, išbandau. Čia niks nebandė dar taip. Ugnius. Matau jau. Jau matau. Palauk. No way. Bet čia betonas? Čia ne betonas. No way. Kas toliau numes pagaliuką, jį laikant tarp kojų pirštus. Davai, mesk. Labai šūdinas metimas. Tu su basom kojom. Aš laimėjau. Iki Talino atvažiavome, kaip ir planuota, per vieną savaitę. Per šią savaitę kiekvieną dieną vidutiniškai važiuodami 136 km mes pripratome prie šio režimo ir jautėmės pasiruošę Skandinavijai. Susidėlinom ir nieko nespėjome, mes dar nepavalgėme, saukinai reikia kažkur nakvot. O juono. Saksonija nusistačius prieš mus. Matote Žilviną ir Augustą kol kas savo žemiausiose stadijose. Mes vėl atsisėdę prie parduotuvės valgysim. Only in Suomija.